цивилизация не сгубилась. Ми з вами не просто переможемо, ми... А як рука? Україна була дайня, Ювардо сара лірніка. Я маждав, як конкльою. Танської війна, що ли, яка проводить? Aš manau, kad mes giliai pergyvenam. Tačiau aš manau, kiekvienas ukrainietis tiesiog tiki savo tautos išmintimi. Ir mes labai dėkojame visiems žmonėms pasaulyje, o ypač Lietuvai, kuri taip gražiai dosniai atsiliepė į mūsų skausmą. Pački, для них це статистика, для них це цифра використана. Сакінню nuo Seimo narės Vilijos Aleknaitės, kuri gruodžio mėnesį taip pat buvo Maidane. Ir po to pasaulis turi vieną kartą atsibus ir neturtų, ne kažką. Taip, šiandien čia dega laužai, taip kaip degė sausio 13 dieną, taip kaip dega laužai kiekvieną dieną Maidane jau 3 mėnesiai. O žmonės paremti kviečiame per interneto aukojimo portalą aukok.lt. Liūdna, labai liūdna, kad žmonės paprasčiausiai kovoja už laisvę, mes savo kaip jau išsikovojom tokių dalykų, kaip ir dabar paskutiniu metu nebuvo, o jie turi tokį iškesti. Алексей Шевчук.